grata. Laida Persona Grata remia Benedikto turgus, modernus maisto turgus bei restoranų erdvė Ukmergės gatvėje Vilniuje. Daugiau informacijos benediktoturgus.lt. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Na, aišku, esant tokiam pasauliui, koksai šiandien yra pilnas rūpešių ir visokių netekčių, karo informacijos, matyt, mūsų nuotaika dažnai kinta kaip oras kur nors pajūryje. Ir nieko nepadarysi apie tas nuotaikas mūsų, apie tai, kas mus dar galėtų džiuginti, kiek apskritai laimės esant tokiai aplinkai mūsų gyvenime beliko, pasišnekėsime šiandien. Eugenijus Laurinaitis, gydytojas, psichoterapeutas, Europos psichiatrijos asociacijos generalinis sekretorius, mūsų laidoje. Sveiki, Eugenijus, smagu jūs visą laiką matyti. Labą dieną. Jūs barzdą glostote ir visą laiką atrodote taip pozityviai labai. Tas pozityvumas jūsų įgimtas, ar net? Negaliu atsakyti, kiek įgimtas, kiek ne, bet kada vasarą mane sutinka Akropolio koridoriuose. Maži vaikai ir pamato, tai taip nušvinta, kad kalėdų senis ir vasara yra. Kur maišas ieško, ar ne? Jo, taip kad, ne, nu maišo jie vasarą nesitikė, bet kalėdų senelis yra. Tai, bet jūsgi tai žinot, būdamas pats psichoterapeutas, gydytojas, žinote, iš kur tas atsiranda jūsų toks pozityvumas? Jūs turite pratimus kokius nors, kurie... Ne, jokių pratimų neturiu. Ar galima jūs ir piktą pamatyti? Galima, bet nedažnai. Nedažnai. Reikia pasistengti, kad aš supykčiau, bet yra buvę, kad tikrai supykau ir parodžiau tą savo pyktį. Nemėgstu, kai lipa man ant galvos ir jis vaizduoja, kad daro man gerą. Tai jau tokių dalykų tikrai nelabai pakeliu, bet šiaip tai dėl kažkokių klaidų, sudaužyto indo, ten pamesto daikto, niekada nepykau. Todėl, kad tai yra nepagrindiniai gyvenimo dalykai. Ir aš galvoju, kad pagrindinis dalykas mūsų gyvenime iš tikrųjų, tai turėti brangius žmonės, su kuriais ryšiai yra stabilus, ir turėti savo paties gyvenimo prasmės suvokimą, taip kaip jie prašo Viktoras Franklis, kad iš tikrųjų tai nėra tikslas, tikslą aš galiu sugalvoti, prasme aš turiu atrasti, nėra už mano ribų. Ir jeigu aš suprantu savo gyvenimo prasmę, tai tada daugelis kitų dalykų yra smulkmenos. Bet jūs vis tiek sakote, pyktis, taigi emocija tam tikra, ar ne, jinai... Žmogui kaip ir neatimama dalis yra. Piktis. Absoliučiai, absoliučiai. Bet jūs jį mokate, kaip sakyti, aš kaip suprantu, jūs jį rodote tada, kai reikia kažką pastatyti vietą arba ten atsiriboti ar taip toliau, nu žodžiu, paaiškinti kitam jo buvimo vietą. Aš manau, kad mes turim suprasti vieną labai paprastą dalyką, kad iš tikrųjų nei jausmų, nei emocijų, nei minčių mes per daug gerai reguliuoti negalim. Ką mes galim reguliuoti? Elgesį. Ir kai mes galvojam, ką daryti, labai dažnai žmonės ateina pas mane ir klausia, ką daryti. Tai aš visiems aiškinu, kad ką daryti yra tik pusė klausimo. Ką daryti, kad būtų kas? Kokio rezultato jūs norite? Ir todėl bet kokius savo poelgius reikia planuoti pagal siektiną rezultatą. Ar aš taip padaręs, kaip man dabar užsinorėjo, gausiu to, ko noriu, ar gausiu galbūt viską visiškai atvirkščiai? Tai vat jeigu mes mokomės savo elgesį planuoti pagal pasiekmes, tada viskas gerai. Čia įdomus dalykas, bet vis tiek, ar žmonės vieni būna piktesni, o kiti mažiau piktesni? Aš galvoju, kad piktesni būna tokie, kurie įsivaizduoja, kad jie žino visą tiesą. Apie žmonės, apie pasaulį, apie įvykius. Ir jeigu kas nors su jais nesutinka, net ir menkiausiose smulkmenose, prasideda pyktis. Kaip čia tu nevelnio nesupranti? Aš viską geriau žinau. Be jokios abejonės, žinančiųjų, taip žinančiųjų, pagrindinė savybė yra menka informacija. Jie per mažai žino, kad galėtų abejoti. Kuo daugiau žinom apie šitą pasaulį, tuo atsargiau sprendžiam. Čia dar amžinatilis Žvaneckis yra pasakęs, mąstyti yra sunku. Ir todėl dauguma žmonių sprendžia.
Na gerai, bet akivaizdus debilizmas, kuris kartais egzistuoja, na, sakykim, čia, aišku, toks gal per ryškiai, bet kur nors valdininkijos luome, ateini, nu, matai, kad dubam, kaip sakoma, ir jis, va, daro nesąmonės, kvailystės. Žinot, aš galvoju, kad iš tikrųjų tai labai daugelis žmonių taip atbunka dėl pačios darbo vietos poveikio į juos, dėl įstaigos reguliacinių dokumentų poveikio į juos. Tai yra dalykai, kurie iš tiesų būkina. Būkina todėl, kad jie skirti išgyventi biurokratiniam aparatui. O biurokratinio aparato kraujas yra popieriai. Ir tie popieriai turi būti tvarkingi. Ir todėl žmonės, dirbdami ten dažnai, galvoja ne apie kitus žmonės, kuriems yra skirti ir kuriems moka atlyginimus, o apie popierius, kuriuos ateis kažkas tikrinti, ir jeigu bus kas nors blogai, tai jos prispaus. Bet gerai čia kas ruošiasi eiti į valstybės tarnybą, sužinoti, kad pati darbo vieta būkina tam tikrą. Būkina, tam tikrą prasme būkina. Aš galvoju, kad tikrai sunku atsakyti, ką reiktų daryti mums, bet čia vėlgi, kad būtų kas. Jeigu mes norim, kad ta biurokratija, kuri būtina absoliučiai, bet kuriai valstybei, veiktų efektyviai, reikia įvedinėti tam tikrus efektyvumo kriterijus. Pavyzdžiui, Didžiojoje Britanijoje jūs galite paskambinti bet kokiam biurokratui ir galite būti tikras, kad per 2 savaites vėliausiai jūs gausite atsakymą raštu. Jūsų užklausimų žodžiu, ateis atsakymas raštu. Ir aš galvoju, kad pas mus buvo priimta dar sovietmečių įvairiausių, reiškia, taisyklių, kad į spaudos signalus įmonės privalo sureaguoti per 2 savaites. Man būtų įdomu, kad jūs kaip žurnalistas kada nors matėt reakciją į savo kritiškas pastabas iš kokios nors įstaigos. Nu, bet jiems reikia rašyti. Jie, mat, iš tikrųjų, kas rašo, kas turi užsispyrimo rašyti, aš turiu keletą pažįstamų žmonių, kurie, na, jeigu tik tai kas nors nepatinka, rašo. Tai vat raštu atsakymus gauna. Tiesa, gal ten formalius kokius nors, gal ten biurokratinius, kaip jūs sakote, bet atsakymą ten su kažkokiu menku išaiškinimu gali gauti. Jeigu šiaip bandysi telefonu ten kažką išsiaiškinti, o dar paprasčiau kalbėti per radiją, ten kažkam adresatas, nu, kokia nors Vilniaus rajono savivaldybė, ten nusipjaukit Sosnovskio barščius. Ne, žinokit, nei pro kur. Tai jiems dar raštu, dar jie supranta senoji mokykla. Tai vat grįžtam vėlgi prie to paties, kad biurokratijos kraujas yra popieriai. Per popierius reikia spręsti klausimą. Turbūt, kad tikrai taip, bet aš galvoju, kad tai nėra efektyviausia biurokratinė sistema. Vis dėlto, bet koks kreipimasis į ją turėtų sukelti reakciją, nes tai yra žmonės dirbantis iš mūsų pinigų, iš mūsų mokesčio. Yra mūsų samdiniai. Vat kada jie šitai supras, tai čia yra atskiras sudėtingas klausimas. Ne mūsų viršininkai, o mūsų samdiniai. Iki aukščiausio samdinio. Prezidento. Bet aukščiausiai tai dar supranta, tiesą sakant. Nes nu, jie geriau dar truputėlį supranta, kad jie atskaitingi. O žemesnė grandis, jie yra nepajudinama. Ir jie galva, kad jie yra nepajudinami ir teisingai masto, nes tokie ir yra dažniausiai. Juos yra sunkiausiai pajudinami. Yra lengviau nukirsti, yra negu kad kokį nors ten skyriaus viršininką savivaldybė. Nes jie laikosi vienas už kitą labai tvirtai. Tiesą sakant. Bet vat prielaida vis tiek apie tą pyktį, dėl ko mes kartais. Manote, ar nežinau, kaip nors svarstėte, kiek apskritai visuomenės dalies yra, nes toks procentas skaičiuojamas, kad 30% yra, ką mes pradėjom kalbėti, protingųjų, o ten 60% tai tokie, vat, nu, kur ten ne visai. Na, žinote, aš nesutikčiau su šituo skaičiavimu, todėl kad iš tikrųjų, jeigu imam objektyvius testus skaičiuoti intelekto koeficientą, kurio vidurkis yra 100 vienetų. Tas 100 vienetų per 3 kartas nuo mano gimimo iki šiandienos pakilo maždaug 12-15 vienetų. Tai yra apskritai intelekto lygis visos tautos kyla. Ir todėl sakyti, kad 60% yra bukagalviai, tai visai nesąžininga.
aš galvoju, kad pasiskirstimas pagal intelektą yra daug maž pagal normalinio pasiskirstimo kreivę. Apie 95% patenka į pakankamo intelekto kiekį ir po 2,5% į vieną arba į kitą pusę. Arba genijai ir itin protingi, arba jau iš tikrųjų nelabai protingi ir kvaileliai. Tai aš galvoju, kad su 95% galima susitarti. Žinoma, jų išsilavinimas, jų žinių bagažas, jų asmenybės ypatybės labai skirtingi. Kalbėtis reikia skirtingai, klausytis reikia skirtingai, bet iš principo galima susišnekėti. O su genijais sudėtinga, nes jiems daugelis dalykų, kurie mums čia rūpi, neįdomu. Jie tiesiog to neseka ir nežiūri. Na ir su tais prastesniais truputėlį protelio, mažo protelio meškiukais, kaip kalbėjo Mikė Pūkuotukas, tai su jais sudėtingiau. Trumpą pertrauką padarom, Eugenijus Laurinaitis šiandien pas mus laidoje, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, Eugenijus Laurinaitis, gydytojas, psichoterapeutas, Europos psichoterapijos asociacijos generalinis sekretorius, gražiai skamba, generalinis sekretorius kaip koks Si Dzinpingas, iš tikrųjų. Tai va, dar šiek tiek apie pyktį, jūs esate, kaip žinau, dabar jau sužinau per pertrauką, vairuojantis asmuo. Tikrai taip. Ir va čia pykčiui yra vietos jums, ar ne? Tikrai yra. Tikrai yra todėl, kad žmonių vairuojančių gerai yra tikrai didžioji dauguma, bet yra tikrai vairuojančių banditiškai, pabrėžiu, ne chuliganiškai, o banditiškai. Tai yra visai nesirūpinančių tais, kurie važiuoja šalia. Pavyzdžiui, koks yra ypatumas vairuojant Italijoje? Ten visi pipsina ir važiuoja, atrodytų chaotiškai, nieko panašaus. Ten vairavimas yra bendravimo patirtis. Ten pažiūri į kitą vairuotą, jis tau linkteli galvą, tu važiuoji. Nežiūrinti tai, ar yra ženklai, ar tavo pirmumo, ar, ne, ar antrailė sankryžos gatvė. Nesvarbu, tave praleidžia, nes čia yra bendravimas, tai yra linksma vairuoti. Pas mus kai kurie vairuoja tarsi būtų tikram kare. Jie kariauja keliuose. Ir aš galvoju, kad vienas iš labai svarbių dalykų yra kažkaip tai, na, padėti žmonėms suprast, kad juk vairuoti tai yra malonumas. Ir kam malonumo daryti pavojinga kitiems? Nes jeigu pažiūrėtumėm į labai paprastą alegoriją, kokią jėgą tas žmogus valdo. Juk žmogus yra išaugęs per tūkstantmečius, jodant vieno arklio. Ir jam užtekdavo. Mes va tik į Juodosios jūros nujojom. Bet dabar jis turi 150 arklių po savo koja, kurias spaudzdamas gazą visus paleidžia. Ir ar jis gali tą viską suvaldyti? Tai labai didelis klausimas. O jau jeigu jis pats būna susinervinęs, supykęs, suirzęs, kažkas jam kažką negero pasakė ar padarė. Taigi, Dieve mano, žmogus negalvoja, kur, kaip jis vairuoja, jis varo. Bėda. O kaip jūs pykstat tokiai, ant tokių? Jeigu, nu, turit ten necenzūrinę kokią nors? Turiu necenzūrinių dalykų, pasakau porą žodžių, bet kadangi aš dažniausiai vairuoju vienas, tai tik pats save ir išgirstu. O paskui pagalvoju, vargšas žmogelis, negi iš tikrųjų negali pajausti ramaus džiaugsmo šitame gyvenime. Nu, yra tokių, kurie ne tik skuba, bet ir, kaip jūs sakėte, pradžioje jaučiasi viską žinantis, pranašesni, jam labiau reikia nuvažiuoti, jisai toks vienintelis yra, kuriam reikia kažkur nuvažiuoti, kitiem mat nereikia, gal jis pramiegojo ką nors ir dar jis turi gerą labai automobilį. Čia irgi dar yra mūsų bruožas, ar ne? Jeigu turi gerą automobilį, tai ten, jie dažniausiai geriau automobiliai neturi, ko ten, svirčių, beriginėti. Posūkio svirtelės neturi, dažniausiai tikrai. Kas labai aktualu, tarp kitko, yra kultūrai vairavimo. Vairavimo kultūrai labai aktualu, tikrai. Bet, nu, va, taip yra. Ir kas su žmonėm atsitinka, dar šiais laikais jūs pastebite, tai, kad mes esame dar, na, turtai mums mandrumą reiškia tam tikrą. Ir kelyje ypatingai tai svarbu parodyti, kad aš, nu, turiu, jeigu gerą automobilį, tai aš esu, nu, tai išskirtinis. Žinot, šia prasme aš labai mėgstu važiuoti Vilniaus Klaipėdos plentu.
Aš visada pasistengiu važiuoti antras. Niekada pirmas. Žinokit, kaip nervinasi tie, kurie važiuoja pirmi, kaip jiems sunku pakelti mane antrą. Bet iš tikrųjų, čiagi žaidimas. Aš su jais žaidžiu ir na, jie nepriima žaidimo taisyklių, jie pradeda kovoti. Ir tai yra bėda, kai... Nu, jūs sponsorių pasirenkat, ar ne? Taip. Kai iš tikrųjų kažkas tai šalia tavęs, už tavęs važiuoja, tai jisgi ne priešas, jis partneris. Mm. Bet šitokio suvokimo pas mus nėra. Nu, bet mokės pirmasis bauda tiesa. Ne, dabar jau mokės ir antrasis, dabar tos mūsų registruojančios mašinėlės yra labai gudrios, jos gali ir 3, ir 4 vienu metus sugauti, bet aš čia daugiau auklėjimo tikslai šitai darau, ne tam, kad greičiau nuvažiuočiau. Paskui nusibosta ir nebedarau. Bet tas sėdėjimas ant užpakalio, kaip suprantu, taip, yra ne pats maloniausias dalykas, tiesą sakant, kai kas nors sėdi labai arti važiuoti. Ne, arti aš nesudarinėjau pavojingų situacijų. Bet aš galvoju apie kitką. Iš tikrųjų, kai mes vairuojam, labai pasimato žmonių charakteriai. Ir kas mane pastaruoju metu taip truputėlį gazdina, labai agresyviai pradėjo važinėti moteriškės šitais labai gerais automobiliais. Anksčiau aš buvau kažkodėl įsitikinęs, kad čia tik vyrai tokie agresyvūs. Nieko panašaus. Tai dabar reikia būti atsargiems. O jūs psichoanalizė kokia nors, va, tai kodėl moteriškės, dėl ko kartais jos, nu, gauna dovanų gerą automobilį ir jau tada pradeda galvoti, kad čia jau na, viskas galima. Taip, viskas galima. Ne, aš tokių kažkokių savo hipotezių neturiu, bet tik vienas dalykas, kuris yra moksliškai įrodytas, kad vyrai turi dvi agresijos rūšys, konkurencinę ir nekonkurencinę. Moteris turi tik konkurencinę. O nekonkurencinė agresija tai yra būti agresyviam prieš bet kurį silpnesnį, nepriklausomai nuo to, kad jis tau nekelia jokio pavojaus. Tai berniukai kieme mušasi ne dėl to, kad kas nors jam pavojingas, o dėl to, kad įrodytų, kad aš stipresnis. Tai yra konkurencija arba tiesiog, kad primuštų. Ir tai yra nekonkurencinė agresija. Yra hipotezės, kad galbūt tos agresijos, nekonkurencinės agresijos, užduotis yra parinkti geriausius patinius dauginimuisi. Nu, bet tai čia jau labai primityvus biologizavimas. Gal ir ne viskas taip paprastai paaiškinama. O moteris tada, ką jos išsidirbinėja? O moteris iš tikrųjų turbūt konkuruoja ypač šiais laikais labai smarkiai su vyrais, norėdamas parodyti, kad jos lygios, o gal net geresnės. Tai tegul rodo. Gerai, trumpą pertrauką padarom, nauji orai, anonsai ir kitos žinios, o po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, Eugenijus Laurinaitis, gydytojas psichoterapeutas, Europos psichoterapijos asociacijos generalinis sekretorius. Šiandien pas mus laidoje, na, mes, aišku, žmonių įpročių šį galėtume įvairiausius tyrinėti, būtų turbūt iki begalybės įdomu, bet dabar dar, aišku, ir yra tos aktualios, dėl kurių mes čia susirinkome. Tiesą sakant, na, toks ir anonsas buvo šiandien mūsų puslapyje, kada mus visa tai, kas vyksta dabar, pribaigs. Na, pradėkim ten, nežinau, pandemija, migrantų krizė, kylančios kainos. Karas, neaiški karo pabaiga, branduolinės raketos. Jeigu tik tai paskaityti taip nuo širdžiai per 3 metus, kas buvo rašoma ir kokios naujienos, tai dar keista, kad mes iš vis gyvi. Mat jūs pats kaip priemat naujienas, visas, kurios vyksta? Na, pirmiausia, ką mes turim daryti, tai suprast, kad mes gaunam tik tas naujienas, kurias mums publikuoja. Kažkokie žmonės, kurie gavo informaciją iš kažkur ir kiek ta informacija yra patikima, kiek iš tikrųjų galima tomis naujienomis netgi pasitikėti, jaučiant šitą pasaulį. Ir pavyzdžiui, aš tai daugiausia vis dėlto skaitau ir klausau BBC. Man ten esanti informacija atrodo labiausiai subalansuotai, iš tikrųjų pakankamai analitiškas žmonės, kurie svarsto apie įvairiausius įvykius, jų prognozes, pakankamai kritiški ir savikritiški, tai šita prasme kažkokį tai pagrindą savo mąstymui apie dabartinę situaciją. Aš stengiuosi susirasti, kad aš galėčiau tvirtai kojomis stovėti ant šitos žemės. Bet jeigu mes kalbam apskritai apie šitą
stresinį laikotarpį, sunkų laikotarpį mums. Tai jūs tiesiog pagalvokite apie Europą, kai buvo 100 metų karas. Taigi ten visą laiką pirmyn atgal vaikščio įvairios kariuomenės ir plėšikai visus kaimus ir miestus žudė, degino, šaudė ir taip toliau. Ir išgyvenom kažkaip tai, sunkiai, bet išgyvenom. Ir todėl sakyti, kad mūsų laikas gal pas baisiausias, galim tik vienu. Nu, žmonija išgyveno šiuo atveju, bet kiekvienas žmogus situaciją pritempė prie savęs. Ir aš susiduriu su tais. Nu, tai, nes irgi klausė, ten sako, o, bus atominis karas. Sakau, jeigu bus, nu vis tiek pusė žmonijos išliks. Turėtų pagal viską išlikti. Čia taip labai jau jeigu būtų, nes greičiausiai nei bus, nei ką. Bet, nu, tai dažniausiai žmonės sako, nu tai bet tikrai ne mes. Žmonės netiki, kad būtent vat, jie išliks, jie yra pesimistai kažkodėl, tai arba realistai, kurie masto, kad jeigu bus, tai būtinai, vat, jeigu raketa pataikys, tai būtinai mano namo. Kodėl taip? Nežinau, ar tikrai visi žmonės taip galvoja. Yra atvirkščiai galvojančių, kad ne, vat jau į mano tikrai nepataikys. Gal geriau tegul į kaimyno namą už kokio 200-300-400 kilometrų pataiko. Bet kalba eina apie kitką, kad iš tikrųjų, kai kalbam apie tą atominio karo galimybę, tai įvairūs scenarijai iš tikrųjų yra, jeigu ten būtų susprogdinta tiek tų branduolinių bombų, kad ateitų branduolinė naktis, kai visa žemė dėl pakilusių į stratosferą dulkių bus uždengta nuo saulės spindulių ir neapgaus šilumos. Gal ne 50%, gal truputį mažiau. Bet jeigu kalbam apie kasdieninę baimę, tą, kuri yra šiandien, tai turbūt reiktų atskirti du jausmus – baimę ir nerimą. Baimė ir nerimas yra panašus tuo, kada būdų jausmai yra nukreipti į ateitį, yra būdų jausmai kalba apie pavojų toje ateityje. Bet skirtumas esminis yra tas, kad baimė yra apie žinomą pažinų pavojų. Aš įsivaizduoju, kas tai yra. Ir tada galima paruošti vengimo gelbėjimosi strategiją ir jinai veikia. Jeigu aš žinau, koks banditas už kokio kampo, su kokiu kirviu manęs laukia, aš ten neįsiu. Ir aš išvengsiu šito pavojaus. Tuo tarpu nerimas yra apie pavojų, kurio aš nežinau ir nepažįstu. Jis yra neaiškus. Jis kažkoks plaukiojantis nerimas tas yra. Ir dėl to išvengti jo mes negalim niekaip. Ir jokių vengimo strategijų nėra. Ir žmonės kartais nerimą supainėja su baime ir bando kažkur tai pabėgti. Aš turėjau pacientų, kurie turėjo tikrai didelį nerimą keliančių santykių su savo artimaisiais. Vienas su tėvu, kitas su mama. Tai vienas išvažiavo į Naują Zelandiją, o kitas į Aliaską iš Lietuvos. Na ir ką jūs manot, jie išsigelbėjo nuo nerimą. Nieko panašaus, jiems ir ten reikėjo eiti pas psichoterapeutus. Tai aš noriu pasakyti, kad nerimą mes nešiojam savyje ir tvarkyti su juo reikia ne vengimo strategijos pagalba, o įsisąmoninimo, suvokimo, dėl ko aš nerimauju. Ir be jokios abejonės, kai kalbam apie šiandienos situaciją, čia yra 50-50 per pusę, todėl kad tikrai dalis pavojų yra pakankamai realistiški ir patys rusai televizijoje kalba, kad ne tik ukrainiečius reikia tvarkyti, bet Pabaltijai tai tikrai būtinai ir Lenkija irgi, o jeigu jie ten dar priešinsis, tai visus subombinti ir bus gerai. Užmirždami, kad ta kita pusė taip pat turi bombas ir šiaip jau visokiausių prietaisų gintis turi. Tai tik tai vienintelis dalykas, kuo jie remiasi ir čia jie turi tam tikro pagrindo, tai remiasi tuo, kad kol kas vakarai niekad nesureagavo tikrai pakankamai ryštingai, kad sustabdytų juos. Tai panašu, kad dabar ateina toksai istorijos momentas, kai reiks parodyti, kad mes mokam stabdyti. O jo, yra žmogui labai sunku, ką nors gyventi, kai tu negali kontroliuoti. Nu, tam tikrą prasme, tu bandai, nu, negali spręsti problemos, tiesą sakant. Mes gi pratę, jeigu kažkokia problema yra, ten skolų turėti, tai tada eik dirbti, atiduosi, ten kažkaip gali. O čia
Tarsi, mat, esi toks, kur nuo tavęs niekas nepriklauso, tada tokia bejėgystės būsena. Ir, nu, kažkiek gal priklauso, bet vis tiek ne tiek daug, kad galėtum pakeisti čia labai ypatingai kažkokius veiksmus. Ir, vat, kai tu negali kontroliuoti, yra kažkokia psichoterapija, nu, kažką daryti, sako, susitaikyk su situacija, tas susitaikymo su padėtimi, su situacija, kažkaip, nežinau, bandymas. Juk žmogaus smegenys jos labai paveikios, tu gali jas kažkokiais pamaitinti dalykais, kurie pakeis visą vaizdą, įtikins, kad yra kitaip truputėlį, kad nerimą naikins. Kokie čia dalykai? Nu, kaip galima pakeisti vaizdą smegenyse, na, tai rodo labai gerai rusų propaganda, kur visi rusai įsitikinę. Kaip aš girdėjau iš vieno pusiau ruso, pusiau ukrainiečio gyvenančio rusai, tai sako, didžioji dalis, tai rusų įsitikinę, ukrainsov nada mačyti, chachlov nada mačyti. Tai reiškia, eina kalba apie tai, kad propaganda veikia, pakankamai ilgai naudojama. Tas pas buvo su Gebelsu ir visa hitlerinės Vokietijos propaganda. Tam, kad žmonės kažkaip praregėtų, reikėjo klaikaus pralaimėjimo su daugybė aukų. Bet jeigu mes kalbam apie šitą mūsų pasiruošimą kažkokiam įvykių sekai ir kažką padaryti, kad jos nebūtų baisu, aš neturiu tokių receptų. Aš manau, kad tam tikrose situacijose nerimas ir baimė yra visai natūralūs jausmai. Ir pavyzdžiui, kai mes patenkame bet kokią krizę, o krizė pagal apibrėžimą yra labai paprastas dalykas. Tai yra situacija, kuriai aš neturiu gatavų sprendimų. Tai yra krizė. Ir tai reiškia, kad aš tų sprendimų turiu ieškoti ir juos turiu kurti. Ir pirmas jausmas, kuris atsiranda krizės suvokimo momentu, yra nerimas. Aš nežinau, kas čia dabar vyksta ir kas bus toliau. Tai todėl mūsų tas nerimas yra tam tikras signalas man, kad reikia pradėti koncentruotis, reikia nustoti tikėtis, kad va čia, opa, ištrauksiu iš maišiuko sprendimą ir bus viskas gerai, o reikia pradėti ieškoti, reikia kryptingai įvardinti, kas per krizę yra, koks sprendimas man tiktų ir kas man galėtų padėti jį surasti, jeigu aš pats nemoku. O mes daugelį dalykų patys iš tikrųjų nemokam visko. Ir gerai, taip ir turi būti. Bet yra žmonės, kurie moka. Reikia su jais tartis. O jūs kaip psichoterapeutas, vis tiek kaip paaiškintumėt, kad jūs užsiminėt nacius, sakykime, ten Gebelso propagandą ir čia buvo besistebenčių, sakykime, tokiais dalykais, kai antrojo pasaulinio karo metais, vat, pavyzdys, koks nors ten biurgeris Vokietijos, miestietis, miestelėnas, turintis ten parduotuvėlę, prabangų namą ir taip toliau, staiga turėjo pavirsti kažkokiu zombiu, kuris eina ten ir šaudo, sakykime, priešo, ten, nežinau, tuo metu Baltarusių, ten šeimas ir taip toliau, nu, iki tokio, vat, į antžmogį pavirsta. Dar klausimas, na, nežinau, aišku, aš mano akimi žiūrint, tai rusai iš tikrųjų, jie atsakingi yra už tai, kas vyksta Rusijoje ir už tai, kad jie pagimdė Putiną savo neveiklumu, bet dar taip juos užzombinti, kad jie šoktų į čia batus ir eitų žudyti patys, nesiunčiami į frontą. Dar klausimas, aš negaliu atsakyti iš to, kaip būtų iš tikrųjų. Jeigu karas, galbūt, jeigu užpultų kažkas, gal jie ten ar. Bet va čia, o Vokietijoje tai tiesiog, nu, žmonės, kurie buvo ant tiek, kaip pavirsto žmogus į tokį zombį, kuris staiga nusprendžia žudyti kitas tautas ir be jokios sąžinės graužaties. Na, žinot, šiaip taisyklę, kaip tai daryti, tai suformulavo Gebelsas. Meluok, meluok, meluok ir galų gale kas nors patikės. Ir iš tiesų, net, čia Solženicino buvo nepaprastai graži tokia loginė grandinėlė. Jie mums meluoja visą laiką. Mes žinom, kad jie mums meluoja visą laiką. Jie žino, kad mes žinom, kad jie mums meluoja visą laiką. Mes žinom, kad jie žino, kad mes žinom, kad jie mums meluoja visą laiką. Ir jie toliau meluoja. Jūs suprantat, va šitas tikėjimas melu kaip poveikio mechanizmų, matyti yra paremtas tam tikra mūsų smegenų neurofiziologija.
kad jeigu nėra kitos informacijos, o rodo tik tai šitą visą laiką, ypatingai šiais laikais, kai informacija perdodama didžiąją dalimi, ne žodžiais, o vaizdais. Vaizdai žymiai efektyviau veikia mūsų smegenų emocinę reakciją, emocinius centrus. Ir todėl suzombėjimas yra realus fenomenas. Taip iš tikrųjų atsitinka. Ir aš bijau, kad sugrįžti atgal gali būti nepaprastai sunkus ir skausmingas procesas rusų tautai. Suprasti, ką jie padarė su savo broliais. Labai sunkus. Tai jau greičiausiai nesugrįš, bent jau, nežinau, kelis šimtus metų turbūt, nes visur, kur civilizuotas žmogus sutiks pasaulyje, civilizuotas žmogus jau žiūrės į rusą, na, nežinau, ar atlaidžiai į kaip nors žiūrės, jau tiesą sakant, bet čia gal, ką, šiaip man įdomu jūsų požiūrės vis tiek, kaip žmogaus matančio daug metų, ką jūs galvojate apie Putiną, pavyzdžiui? Kas su juo nutiko dabar, žinot, ar jau seniai nutikė? Niekada nenaudoju savo profesinių žinių spręsti apie politikus, jeigu aš jų nemačiau ir nepažįstu, aš jų niekada nemačiau ir tikrai nepažįstu. Aš tiesiog galvoju, kad jis yra išraiška tų jausmų ir minčių, kurios vyrauja rusų tautoje. Jeigu drįsta žmogus pasakyti, kad didžiausia 20 amžiaus tragedija buvo Sovietų Sąjungos suirimas, ne vienas karas, ne kitas karas, ne holokaustas, ne, Sovietų Sąjungos suirimas, imperijos subirėjimas, didžiausia tragedija, tai visiškai akivaizdu, kad jis išreiškia tam tikros visuomenės požiūrėjai tai. Bet jis juos zombina daug metų, tiesą sakant, juos verčia zombiais, o paskui apsimeta, kad, reiškia, zombių mintis jam yra aktualios. Jo, tai čia ir yra tokia labai gera propagandos poveikio įrodymo priemonė, kad jie iš tikrųjų taip galvoja, aš tik tai atitinku jų lūkesčius. Tai aš manau, kad šitas supratimas, kad imperijos nebebus, yra tikrai šimtmečių užduotis. Per kiek laiko jie supras šitai, nežinau. Bet rusai, vėlgi grįžtant prie to, nepaisant to, kad, sakau, jie už tai tikrai negalima, turbūt, aišku, čia daug kas sako kolektyvinės atsakomybės, bet čia matyt vis tiek, klausimas yra toks, kiek tauta pasidavė zombinimui ir pasidavė jinai visą tam tikrą prasmes, gal su kai kuriuom išimtim, bet šitoje vietoje, jeigu pačiai tautai tokios tiesioginės atsakomybės nėra, nu, vat karas, nu, ten kiekvienas rusas dėl to atsakys gal kur nors Turkijos kurorte, kada sustiks ukrainietį ir turės pažiūrėti jiems akis, ar nesvarbu, bet ką kitą civilizuotą europietį ir sakys, nu, at jūsų tauta ką padarė su pasauliu ir su žmonėm, kiek jų, tai ta jų atsakomybė. O bet Putinas, taigi jisai suvokė savo atsakomybę, savo priimtų sprendimų, tai, kas jo laukia, čia ką, psichopato visiško elgesį, šizofreniko, kiek? Ne, aš nemanau taip, aš manau, kad jis iš tikrųjų turėjo pakankamai aišku suvokimą, kad jeigu ukrainiečiams pasiseks pastatyti vakarietišką demokratišką visuomenę slavų šalyje, tai bus baisiai pavojingas pavyzdys jo paties šaliai. Ir tada jau jo tokio, koks jis yra, tikrai niekam nereikės. Ir tada jis praras viską, o pirmiausia valdžią. Ir todėl buvo nuosekliai ir ilgus metus, nuo 2014 praktiškai, kai buvo užimtos tos rytinės šalis, dalis Ukrainos ir Krymas, visą laiką buvo įrodinėjama, kad ukrainiečiai didžiausi rusų priešai. Jiems didesnė baimė buvo sėkmė Ukrainos, negu imperiniai kažkokie siekiai. Pirmiausia sėkmė, manau. Bet jisgi vieną slavo šalį pražepsojo, Lenkiją. Nu, matot, čia jau vakarų slavai ir čia ne vien Lenkija, čia ir Čekija, ir Slovakija, ir Slovenija, ir Kroatija. Su Serbija jau yra kitaip, ten nepražepsojo, bet, sakykim, slavų šalių, kurias pražepsojo, yra pakankamai daug. Taip, kad čia ne viena. O Lenkija visais laikais buvo
mažiausiai paklusni šalis. Juk nebereikalo ir solidarumas prasidėjo. Nebuvo ir sovietinio lagerio, sakykime, tokio aktyvaus atstovai. Buvo socialistinė respublika, bet ten už krašto Sovietų Sąjungos, tiesą sakant. Tai gal nėra tokios imperinės... Na, bet žiūrėkit, už krašto buvo ir Čekoslovakija 68-aisiais, ir Vengrija 56-aisiais. Joms neleido. Ir iš tikrųjų tie įvykiai Lenkijoje, kai prasidėjo solidarumas, buvo labai ant ribos. Ar įeis rusų armija, ar neįeis. Ką žmonės paprastai daro, kai jie atsiduria tokioj vat, būsenoj, žiūrkės užspestos kampe būsenoj. Dabar, na, turbūt kitaip aš negaliu įsivaizduoti, kad kitokia jo čia galėtų būti būsena, nes supranta, kad... Žinot, jie tampa pavojingi. Jie tampa pavojingi, aš manau. Ir todėl tiems, kurie nori išgyventi pačioje Rusijoje, reikia pagalvoti, kaip jį izoliuoti nuo tam tikrų žingsnių. O tas jų pavojingumas, jisai pasireiškia, na, tai, kad jis paskelbė karą, jau man patrodo prieš savus dabar tokį pilietinį karą, prieš kitaip mąstančius, tuos išdavykus tėvynės, kurie... Nacional išdavykai. Nacional išdavykai, na, tie, kurie... Terminas koksai. Tai čia jau kvepia represijomis. Be abejonės kvepia ir panašu, kad jis yra pasiruošęs imtis jų su visa jėga, bet ką iš tikrųjų su tuo galima padaryti, jau kiekvienas veiksmas sukelia to veiksmį. Ir aš galvoju, kad rusai su pakankamai dažnai pasireiškiančia anarchistinė tokia nuostata, tai ko gero gali greičiau pradėti priešintis vietoj paklusimo. Nu, bet... Priešinosi, buvo dekabristų, sakiau, visi kada nors, kam nors priešinosi, bet ne, tas priešinimas jis ne visą laiką pavykdavo, nu, skirius revoliuciją. Tam tikrą prasme, bet jeigu ten ta užzombinta tauta nori Stalino, tai jie ir gaus jį greičiausiai. Gali būti. Gerai, dar jau nedaug laiko mūsų liko. Šiaip šiame laikotarpyje kokių nors keistų patirčių jūs kaip gydytojas pacientų, kurie, sakykime, su kažkokiais nerimais ateitų. Nu, nerimai, aš turiu omeny ne bendrai karo, bet susidurintis paprastam gyvenime. Žinot, kažkaip ypatingai paprastasis gyvenimas gal nepasikeitė, išskyrus tai, kad dabar iš tiesų daug entuziazmo, pastangų ir realių veiksmų yra skirta pagalbai tų pabėgėlių iš Ukrainos. Ir tikrai yra labai daug įvairių priemonių, įvairiausių, reiškia, siuntimo į Ukrainą, jai reikalingų dalykų, bet ir žmonių priėmimo čia Lietuvoje, kurie pabėgo nuo to karo baisybių, kuris iš tikrųjų yra baisus. Ir čia prasideda tam tikri sudėtingumai, todėl kad, na, pradėkime nuo to, kad mūsų kultūros yra ganėtinai skirtingos. Vis tik Ukraina yra labiau pietus ir tenais yra kitokie vaisiai ir daržovės. Ten yra kitoks maistas ir valgymo įpročiai. Ir jau vien tai, jeigu, pavyzdžiui, ukrainiečiai ateina į jūsų namus, iš jos priėmėt atvirą širdimi, jau pradeda kelti šiokių tokių nesusipratimų. Tačiau, be jokios abejonės, jeigu jūs priėmėt žmonės savo namie ir gyvenat kartu su jais, tai reiškia, kad jums reikia pasidalinti erdvę, kad jūs nustojat būti šeimininkas savo paties namuose, kad dalyje erdvės šeimininkauja tie žmonės ir jūs juos įsileidot ir priėmėt. Reikia pradėti derintis, reikia pradėti tartis, iš tikrųjų labai nelengva. Iš vienos pusės jaustiems gailestį, užuojautą ir suprasti, iš kokio siaubo jie pabėgo, o iš kitos pusės čia dabar savo namuose pradėti statyti tam tikras ribas. Kas, kur, ką, kada darysim. Kadangi dažniausiai pabėgusios yra moteris su vaikais, tai kaip tų vaikų auklėjimo įpročiai ir rezultatai atsilieps mano vaikams, kaip jų sąveika padarys kažkokį poveikį vieniems ar kitiems. Kaip ta moteriškė iš tikrųjų padės ar nepadės man, kaip namų šeimininkiai namų darbuose. Paprasčiausi, primityviausi dalykėliai apie jos reikia kalbėti. O juk sąžinė graužia, kaip aš galiu, jin tik dabar išsigelbėjo.
ir užmirštama. Reikia šnekėtis, bet kokia. Būtinai reikia šnekėtis. Ir nebijot pasakyt, kad, na, vat, įvesti žmogų į gyvenimą, tartis. Nereikia statyti ribų, nereikia, nes tai yra, pastebimės, kad žmonės tarsi galvoja, ir tie patys ukrainiečiai kartais pasisiūlo padėti. Ir ten jie irgi pasimetė, jie nežino, kokiu būdu sugyventi su tais, kurie yra vis tik šeimininkai, jie puikiai supranta. Tai vat reikia padėti tiems žmonėms sugyventi sutartų taisyklių rėmose. Sutartų. Hmm. Bet gal kas tikisi, kad jis ir toliau, nu, tas savininkas namo būsto, jis ir toliau išliks savininku, o tai ir šeimininku, ir jis bando tokį statyti santykį. Nu, čia šeimininkas, o tu čia, nu, kaip koks augintinis, vat, jums kambarys. Aš galvoju, čia gyven... kad iš tikrųjų, tai jeigu priėmėm žmonės su jų šeimos struktūra, istorija, su savo paties kažkokiu patyrimu šito buvimo šeimininku savo namuose, tai niekur nedingsta ir todėl reikia derinti, todėl reikia kalbėtis. Yra tokių pacientų, kurie vis dėlto... Yra, kurie kalba apie tai ir, pavyzdžiui, yra ir tam tikrų netgi nepasitenkinimo aspektų, kai tie priimti žmonės, irgi toks atvejis buvo, įsivaizduoja, kad jos visur turi nemokamai vedžioti restoranus, turi, reiškia, vos neprengti apauti, kažkas gali būti ir tokio išnaudotojiško turbūt, bet tai čia jau yra... Atskiri žmonės, atskiros asmeninės ypatybės jau, kas gali būti propagandos tikslas, tai iškelti šitos dalykus į viešumą, populiarinti juos ir sakyti, pažiūrėkit, mes jums sakėm, kad tie ukrainiečiai chacholai yra vat, visokiausiai žūlus ir jie iš tikrųjų pas jūs taip pat elgiasi. Aš manau, kad mes turėtumėm būti gerokai pakantesni įvairoviai. Mes patys lietuvaičiai irgi ganėtumės. Pagalvokime, kaip mes, kur taip. Būnam, kai mūsų priima, kaip mes elgiamės ir kokios linksmybės kartais užtaisom kitiems šeimininkams. Dėkui jums, Eugenijus Laurinaitis, gydytojas, psichoterapeutas, Europos psichoterapijos asociacijos generalinis sekretorius, iš šiaip nuostabų žmogus, šiandien buvo mūsų laida. Ačiū jums, kad atvykote. Ačiū jums, kad kvietėte. Iki kitų kartų. Viso gero. Persona grata.